Ant aukšto Nevėžio upės kranto stovi išvaizdi raudonų plytų rezidencinė Raudondvario didikų pilis. Per ilgus šimtmečius keitėsi pilies savininkai, kol galiausiai jį tapo grafų Tiškevičių nuosavybę. Būtent su grafais Tiškevičiais yra siejamas pilies aukso amžius, trukęs beveik 100 metų. Per 1831 metų sukilimą sudegus mediniams dvaro pastatams, grafas Benediktas Emanuelis Tiškevičius greta Raudonosios pilies pradėjo statyti mūrinių statinių kompleksą. Didesnė dalis šių pastatų yra išlikusi iki šių dienų. Tai dvaro letainė, oficinos, oranžerija, arklidės ir kiti jau už dvaro tvoros pabirė pastatai. Tiškevičių laikais pilis tapo ištaiginga rezidencija, kurioje buvo sukauptos paveikslų, meno dirbinių, retų knygų bei egzotiškų augalų ir gyvūnų kolekcijos. Pilies menėse svečiams buvo eksponuojami suvenyrai, parsivežti iš kelionių aplink pasaulį, o mažajame rojaus sode lakstė beždžionėlė ir tingiai snaudė 3 aligatoriai. Į pilį atvykę lankytojai gali ne tik pasigrožėti rezidencinės pilies pastatais, gėlynais, parku, bet ir buvusioje oranžerijoje išgerti kavos puodelį su pačia grafienė Rozalija, kuri jaudinančiai perteikia visą Tiškevičių palikimo istoriją. Smalsiausiai gali susitikti ir su grafu Benediktu Henriku Tiškevičiumi, kuris aprodys pilies menes, pakvies užlipti į pilies bokštą ir pavaišins legendinė apelsinų sriuba. Buvusiuose arklidėse dabar įrengta renginių salė, parodų erdvės, veikia menų inkubatorius, kur galima išbandyti įvairias edukacinės veiklas. Užsukite ir pajauskite to laikmečio dvarišką ponų gyvenimą.